Jis yra įtariamasis tyčinė žmogžudystė. Jis pripažįsta nužudęs moterį. Taip, pripažįsta. Kokiam aplinkybėm, kaip ten kas vyko. Dėl ko? Pasakyti. Motyvai šiai dienai dar yra tikslinami, yra pirminiai parodymai, vėliau tikiuosi paaiškės. Tačiau jie nebus tokie rimti, dėl ko būtų kilęs konfliktas ir kas galėtų sukelti būtent tokias pasekmes. Tai meilės trikampio nebuvo? Ne, ne. Bet šiai dienai tokių duomenų nėra. Ar ta kompanija girtavo ne vieną dieną? Na, kaip aiškina pats įtariamasis, jis jau 3 savaites be perstojo girtavo. Tiesiog tokį gyvenimo būdą vedė? Negalime ir tokią išvadą, aišku, daryti. Jis nedirbo. Bet mes kalbam apie jį vieną, nors jie ten gėrė visi keturiese. Tai čia eilinį kartą susirinko gerti? Duomenų tokių, kad gėrė keturiese kaip ir nėra, tačiau gėrė taip, jie nedviese, buvo ir daugiau asmenų. Ir visas aplinkybės, kaip minėjau, bus dar tikslinamas. O jūs sakėt, stebina tai, kad na, kai kurie asmenys tiesiog abejingai stebėjo? Taip, šitai stebina. Kad iš tikrųjų negalima buvo iškirsti kelią tam. Iš šalia buvusių asmenų. Tos mirties būtų galima buvo išvengti. Taip. Tačiau, kadangi visi asmenys buvo neblaivus, tai savo tokių klausimų matomai nekėlė. O jie suvokė, kad moterį sumušta? Na, man sunku pasakyti, ką jie suvokė. Tik šiandien klausti. Ne, aš negaliu pasakyti, ką jie suvokė, ko jie nesuvokė šiai dienai. Kaip jis pats aiškina, kas jį išprovokavo tokiam agresijos priepoliui? Yra ten tie jo nurodomi motyvai, tačiau, kaip minėjau, mes dar juos tikslinsim. Ar tai buvo tie tikrieji motyvai? Bet jis neneigė, kad konfliktuodavo su šita brolio sugyventinė. Ne, tokių duomenų nėra, kad jis konfliktuodavo. Jis ją kaltina, kad jį provokuodavo? Aš jums jau minėjau, kad motyvai dar bus patikslinti. Bandysim juos išsiaiškinti. O tai buvo smūgiai kojomis, rankomis ar kažkokie panaudoti kiti daiktai, ginklai? Na, čia, sakykime, dar yra iki teisinio tyrimo duomenys. Neatskleisiu kol kas jų dabar. O atsakomybė vis tiek gresia, kokia atveju pakankamai didelė? Na taip, tai įsitariamas labai sunkios nusikalstamos veikos padarymu. Tai atsakomybė be abejo bus. Tai yra pasiekmė ko? Alkoholio, girtavimo? Tai yra pasiekmė nebijotinai girtavimo, būtent pasirinkto gyvenimo būdo ir kiek pats įtariamasis nurodė ir jo charakterio savybių. Jis apie save ką kalba? Na, aš sakau, jis nurodė, jog išgėręs būna pakankamai agresyvus. O tas kitas pažįstamas, kokios jam kardomosios priemonės? Ir... Kitam bus paskirtos kardomosios priemonės, šiai valandai dar jos nėra paskirtos, kadangi... Aš nesrodysim, kad būtų 7, apie 7, tai jums tikrai bus paskirta. Bus paskirtos, matomai dokumentų paėmimas, registracija policijos įstaigoje. Neprašysit suimti? Dėl suimimo ne. Tai greičiausiai tas brolis vienas daugiau smurtavo nei kiti... Čia dar yra pati pradžia iki teisminio tyrimo, visos aplinkybės bus nustatytos. Ar labai žiauriai, vat kaip jūs vertinat iš bylos duomenų? Manau, taip. Pakankamai žiauriai su jie. Taip. Čia pirminiai tokie duomenys, kai turėsim teismo metu ekspertų išvadą, tada, aišku, bus galima pasakyti kategoriškai. Dėkui.